Sveiki visi, tiesiog ekskursija. Čia yra tokia atmintina vieta ant Nemuno skardžio. 1919-20 metais nepriklausomybės kovotojų Druskininkų Valsčiaus Vilties kryžiaus kavalieriai ir savanoriai pagerbti. Šioje vietoje žuvo 1948 metais rugpjūčio 10 dieną ir išvardinti kovotojai. Tai va, dabar čia prasuksim. Ilgi matau gražią skulptūrą. Na, šita gražiai spūdinga. Vadinasi, prie šaltinio. 1965 metų skulptorius, neįskaitau, skulptorius Dimžlys, labai fainai padaryta skulptūra. Čia dabar keliausiu aš aukštyn, čia pas bus centras pramogų. Visokie parkai. Kažkokį įdomį vaikam padarytą žaidimo kištelį. Čia kavinukė kokia jauki yra. Už tai čia žengiam į tokį vidurį prekelio. Čia labai sena. Gal čia buvo mineralinio biveti, nežinau kas dabar yra joje. Ten kažkoks senas. Toksai kaip buvus kažkokia aikštelė, kas ten toks įdomus statinys, ne skulptūra, ne. O čia iš po nakties labai negražiai kažkas pasielgė. Vaišinės įvalgė prieš jūkšlinę. Palikė viską, matot kokia netvarka, tiesiog pačiame Druskininkų centre. Ir kas tai padaryt, tai čia tiesiog yra nusikaltimas. Jaugi čia nėra stebėjimo kamerų. Taip, čia biuvetį. Parestauruota senoviška mineralinio. Vandens biuvetį. Čia ir kažkokios sanatorijos randasi. Čia dar yra renovuojama. Kažkas atnaujinama, išlaikant seną architektūrą.
Druskininkų sanatorijų miestas. Seniausias Lietuvos kurortas. Ir čia sanatorijų yra daug. Va čia ir vadinasi senosios Druskininkų gydyklos. Pastatai viskas išlikė. Jie atrenovuoti. Kokie didžiuliai topoliai. Jau čia 100-mečiai bus. Tokie atrodo grėsmingi. Yra šakų pagenėtų, bet nu, man tai jau tokį kelią pavojų. Tokie didžiuliai medžiai. Taip, o štai čia tas centrinis fontanas, parkas. Ten toliau matosi vandens parkas, matot, tolumoje kalneliai. Matosi. Štai va čia. Gražus fontanas. O gėlynai išties įspūdingi. Išpuoselėti. Tikrai gražu. Vaikučiam padaryta sopinės. Pasisupti ir aš mėgstu. Supamasis, tai tarp kitko labai yra sveika. Tokia gaunasi vidurių masažas supantis. Matot, kaip vakarai čia vyksta švieso šau. Su muzika, tai yra grojantis fontanas. Įdomus toks besisukantis rutulys akmeninis, simbolizuojantis kaip Žemės planeta. Kaip gražiai sukasi. Mergaitė bijo sukti. Čia apsižvalgom truputį. Gražus gėlynai. Kaip sakyti, džiugina akį. Tai prasuksim. Čia tokia judri gatvelė eina link vandens parko, link lynų kelio. Visada judri pilna suvenyrų visokių krautuvėlių žmonių. Žmonės paveiksluojasi prie
Druskininkų herbo. O čia matot tolumoje 18 numerį pažymėtą, tai Druskininkų savivaldybė. O čia Vytautui paminklas. Taip. Žibintai palikti senoviniai. Jūs truputį parestauravus. Bet labai šaunu, kad palikta tokia, toks akibraukštas akcentas, kažkas iš senų laikų. Tai va. Tai va, mėlyje. Nu, tai ko gero tiek tom kart. Iki malonių susitikimų. Iki.